Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tikėsi, kad pavyko pergalingai iškeliauti tą Aziją. Smagu dėl žiūrovų gal, kad taip susirinko, palaikė, kad jiems galėjom patmauti tą pergalę, bet kokybė tai toli gražu netenkina. Labai turim daug tų tokių ups and downs ir kartais, kai klimstam į duobę, tai atrodo, nežinau, kaip sostinės balygos komandos, labai blogai. Bet to pačiu ir yra pozityvių dalykų, manau, kad protapiais sužiūrėm visai gerai. Tai reikia, manau, kad dabar vis tiek liko dar tos rungtynės, reikia labiau dar įsigrindinti roles. Ir tikėsiu, kad bus viskas gerai. Prisiminiai apie tos bangavimus, tai buvo ir pirmam kėliniui pačiam gale, kai Suomis sugrįžo, ir antro kėlinio gale buvo lygiai prieš pat, kai Suomis sugrįžo. Bet čia mes gal koncentracijos kažkokios tokio lėmė tuos vartovos sugrįžimus, kad kuriasi tos... Negali būti kalba apie koncentraciją, kaip kokia gali būti koncentracija. Žaidė už Lietuvos rinktinę, pilną salę atėjo žiūrovų, čia net negali būti klausimų apie motyvacijas ir koncentracijas. Bet tiesiog... Blogiausia, ką gali padaryti, tai po vienos laidos dar vieną, dar trečią, dar ketvirtą. Tada ir varžovai pagauna tą impulsą, pagauna tą bangą ir pats eini labai dugną. Tai visą laiką, nežinau, reikia kalbėti, žiūrėsim video, analizuosim, bet po klaidos viskas turim ramiai sužaisti vidų, be klaidos, saugot labiau kamuolį. Dabar atrodo, kad žaistume tiesiog pick-up game'ą tenai su draugeliais. Kiek ši pergalė šios rungtynės suteikė pasitikėjimo, gal atvirkščiai banguotas žaidimas sukelia daugiau nerimo? Žinot, į čempionatą esam daug kartų važiavę ir viską laimėję, esam ir kur prašiau sužaidę ir nuo to čia nelabai kas priklauso. Svarbiausia pagauti tą geriausią formą ir žinot labai gerai savo rolės, kas ką komandai veikia. O kas, mano nuomonė, dar ne visai tą turime. Pasaulio čempionatė irgi bus tokių komandų su tokiais aiškiais lyderiais, ten Mučevičius ir panašiai. Dabar turėt su Markanen du kartus, kaip įvertintum, kaip pavyko su juos susitvarkyti abiejose aikštės pusėse. 32 taškus vienetą, tai nebuvo labai gerai, bet pasikartos, bet blogiausia, kad darėme beveik identiškas klaidas, kurias darėme pirmos rungtynės. Leidom jiems beveik greitą, leidom Markanenui tenais eiti transition, kuris yra stipriausias. Tai, sakau, blogiausia tai, kad kartuojame tos pačios klaidas, nepasimokom iš jų. Esate patyręs žaidėjas, kiek yra ramybės keliaujant į Aziją prieš paskutinius testus. Galite palyginti su ankstesnėm rinktynėm, kiek tai buvo panašu? Neramu, tikrai neramu. Vis atrodo, kad to laiko liko, bet kaip pagalvoja, kad su labo čia pora savaitėlių. O kol kas žaidimas dar toli gražu ne toks, koks turėtų būti, jei kažką norim pasiekti. Bet aš esu šiaip gyvenime optimistas, matau tą visą laiką pilną stiklį, puspilnę stiklinę. Sakau, liko dvi rungtynės dar draugiškos, ačiū Dievui, kaip vėdini vėdėsingi mūsų grupė yra gan palanki, kad gali irgi gauti formą. Tai tikiu, kad viskas bus gerai. Bet sakau, svarbiausia, mokinis ir savų kaip. Labiausiai galvos skausmą kelia gynyba, gynyboje norėtumės labiausiai... Viskas. Aš manau, kad viskas yra surišta. Kartais polime padarai vailų klaidų, gauni iš karto ant greito polimo. Aš nežinau, kiek nežiūrėjau statistikų, kiek aš iš greitų polio. Prasė, nežmoniškai turėjo būti skaičiai. Ir lygiai taip pat atvirkščiai. Jeigu nesustovi gynybo, jie įmeta tada pačiam pulsunku, nes pats ant greito neuždėjo. Viskas surišta. Ir ten reikia tobulėti. Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.